kai aš galvoju, kokį pratimą, tai mano būna tikslas ne tik tai, kad ten viskas gražiai susidėliotų, kažko išmoktumėm, bet kad dar būtų, na, labai patrauklu, kad melodija užkabintų, kad būtų smagu, kad visuomet būtų toks trupučiuką paišdykavimo elementas, kad dainuotumėm ir dar norėtumėm. Tai dabar tokia yra patarlė meška su lokiu, abu labu tokiu. Vėl tas garsai labai tokie skambus, abu labu tokiu. Ir kada sakoma, kai iš pirmo žvilgsnio atrodo žmonės tarsi ir skiriasi, bet kai pažįsti geriau, paaiškėja, kad vienas ir tas pats, tai galbūt dar vyras ir žmona. Kai pažįsti geriau, abu labu tokiu. Meška su lokiu, abu labu tokiu. Taip, kaip sakom, meška, lokys, na, bet vis tiek, abu labu tokiu. Tai, o melodiją pritaikiau sutartinės. Sutartinės mes ir padainuokim šitą meška su lokiu, abu labu tokiu. Meška su lokiu, abu labu tokiu. Meška su lokiu, abu labu tokiu. Mes jau ir užbaigėm šitaip. Dar kartą šitą padainuokim. Meška su lokiu, abu labu tokiu. Meška su lokiu, abu labu tokiu. Va, dabar įkvėpsim daugiau ir jau sustabtelsim, užbaigsim ne viršutinę natą, o antrąją vidurinę per terciją. Meška su lokiu, abu labu tokiu. Meška su lokiu, abu labu tokiu. Ir tęsim, kiek dar turim oro. O dabar jau trečiasis balsas, žemai darysim. Meška su lokiu, abu labu tokiu. Meška su lokiu, abu labu tokiu. Abu labu tokiu. Gerai, tai dabar tu viršutiniam būk, aš bandysiu kur nors įstot. Na. Meška su lokiu, abu labu tokiu. Meška su lokiu, abu labu tokiu. Tu tokio oro turi. O dabar žemai, jei aš jums gerai. Meška su lokiu, abu labu tokiu.